saulelė tekėjo, o naktį mėnesėlis. Ir mažu kryžmai viskas, čersiu latviškai. Ir kryžmai augo beržam šaknis, ir žvaigždės danguje, ir kryžmai skrėjo dievo žirgai. Ir tai tokia labai ypatinga daina, kurią dainuojame ypatingais saulė gražos ir ypatingose šventėse. Ir nu, visas dangaus, kaip sakant, karalystė apie saulę, mėnesį ir apie auseklytį. O auseklytis mums, kaip sakant, latvių saulė. Ir auseklytis sėdi saulės medyje ir kanklės groja. O Dievo sūnus šokį vedė.